Tai veiksmas prasidėjo, vadinasi, jūsų į mano dainavimus patiko. Krekenaviečiam dabar Anis vaidins. Nu, o papasakosim, kas tuos malūnus darasi. Aš garantuoju, kad į pasimalūnį nikiek negeriau, kaip į Krekenavų. Taip, gerą žiūrėjimą. Vala, sakyk, žmogau, kad ant svieto durinių nėra. Nu, nusipirkau šį tokį malūną. Ja sumokėjau kaip už šuns būdą, nu. Tėva, nesistengok, tu čia nai prie žmonės juokis kaip iš durnelės. Einam į kampą. Nu, palauk, duokit, tu pasidžiaugi. Čia kokį malūną nusipirko, nu. Oi, tu kas čia per malūns, jeigu mokėja taip už šuns būdo. Tėv, tu mano, tik tam malūn braškų, tarškų, parškų. Aš pasiau spėjau tą malūną, ir tu savo tėvą nenori, aš ją visai nenori. Pabas prots, na, malūns medins. Medins. Nu ir ką? Sparna medinė? Nu ir ką? Medinė. Veis būdžis ir tarškį ir barškį. Nu, su tavi moč visą, ne tavi. Važiuojam su ratės, sutinkam ubagą, bijau. Jam žinane. Katins parbėga kelį, nu bijau. Nu, jeigu taip jau viską bei sėdėk, namie užubečiau. Palauk, tėvai. Ką? Tu atsimenki, mes važiavom. Ir katins parbėga kelį. Nu. Aha, ten katins buvo juodas. Į vežimą ratų strekšti nulūžo, va, kad juodas katins buvo, va. Žinai ką? Nu? Tu mažiau su bobom ležuvės plak. Ni katinai, ni vėl ne po kelią nešakinės. Jo turbūt vėl pasėdvyka bobas, ležuvės paplak. Tai kas? Bobo, o Jėzų. Druskas pasiskolino, pusvalai pakalbėjom ir viskas. Tu baisi čia daiktis, tu patu. Bet jie vyko pat. Sakė, žinok, nu tą malūną, nusloma, ir toks duonus, sako, peiškia kaukis, vadės, o kai visi valda Jadvyga, jis sakė, labai pasvirta, va, tik aš dabar nebeprisimen, palauk, kaip jis čia sakė, oi, palauk. Sirgusint arba šūdos, o mane bežino gerai, bet taip sakė, tikrai. Močia, aš tau kaip paims bizūnų, tau ne iš tos vietos pasmers. Marš gryčiant greičiau, a vakarienį paruši. Marš gryčiant. Tėvai, a tu turis. Gryčiant greičiau vakarienį duok. Duok vakarienį, moči. Va, žiūrėk. Va, aš va. Nu, į ko čia reikia dabar vaisiaus prie žmonės? Alkams ir reikiu. Aha, jės. E, klausyk, tai ką tu buvo pas tą Jadvygą? Žvyrą drusko skolins. Nu, visai presku, nu. Taigi druskos va. Sėdėk. Taigi tu žinai, kad aš per druskos valgo visai. Na. A kar mūsų mildūtė? Oja, mildūtė. Susirūpina su mildūtė. Mildūtė pas draugs nuėjo, nu, baisi čia daiktis, va, vaikšto kažkur. Gražus orus, vaikštiniai, po parko, po visur, po parkutuvis. Baisi čia nais mildūtės pasilgo, nu, va, tik o ten čia te pasilgo. O čia įminė, vienu rytą iki vakarą su bogom ležuvės plak. A kit su bernais lakstas, nu? Ojojoj! Nu ką čia velnys atsakės atnešė? Teku bus pagarbinta. Mama, kaiminės, kaiminės. Kur jūs dabar taip vaikštinėjat? Pas tave, dušiau pas tave. Gal čia kokį pipyrą grūdėlį pasklaidu? Ar Laura lapelį tuti? Kiba jūs tą Laura lapelį ir pipyrą velnį puodę dėsit? Žmonės gult ruošės, nu? Žiūri, kukštums? Oi, neblėdys, kok bimbalai neblėdys. Nu? Prisišauk nelabai, tai bet tu kaip? Kaip atnešau? Kad pažiūrėsiu, kaip atsikrabėti? Matai, aš jam lygiai tą patį sako, kiekvieno dieno aiškinai. Ir ko tu jam pasakys, va, nusispjovė, išėjai, viskas vaikuota, bet
Kaip per neštarblai, ko tada darysim? Nu, a jau gyvenim. Man kai sakiau, kad tai...
Але нікс не сугалвой, кип ёс пригірну притайсіть, вам кіка науда буту, а дава. А jūs matėt, koks pasiūtė sens? Nu, būtų užmušęs man. Ant kaimynių puol, ant visų puol. O, kad į perkūnę kultūrį. Tu sen, nu, ko man dabar daryt? Nu, ko man dabar daryt, nu? Ai, va, atsigolisi mildutės lovo. Į neras tikrai iš čia neužėjimą, į manis čianais neras. Nu, bet kokia pasiutyba man tu svarbiausių kaimynių, sarma. Pagalvok tik tai. Puol kai vėlintis, nu, kur tu į perkūną nutemtų to senį. Nu, viskas. Dabar atsigulisi. Ai, mildutės lovutai. Žino, kad labai minkšta. Labai gerai. Va. A. Na, ši neužėjtų jisai man. O, kad į perkūnai kur tu? Tu sėmo. O, oi, kaip menkšt pagalvytė. Na, va. Nors vieną kart gerai išlegos. Šviesto, tai spranda nusisuksiu. Nors gal verta. Tai perkūnėlis, tai mergina. Drasi. Ir prakalbinta nebėga. Ale tik tų davatkų reiks pasisaugoti. Ir gražiuoju kalbinau. Ir vėlį nusimaliavojęs gazdinau. O ką pasiekiau, kai paleido savo kakarinę, tai seną į malūninką, ko ne iki smertės privarė. Nors man tai visą tai gerą. Meldo, dengeliuk, ar nemėgi? Oje, vai, ko tu čia mai dabar trankas per naktį, gulite į kūrėtį, ką čia mai dirbės. Nu, nesutrankau, saulelė, juk tavęs aplankyti atėjau. Nagi, kaip tarėmės, beržyną ateisi, kai gegutė užkukuos. O čia pašsia dabar kokį beržyną, ko čia aiškinė savo. Na, kai gegutė, kuku, kuku, kai... Ai, tu bet, ai, tu bet! Kuku, Mildutė, kur tu dabar tokiam vėlame?
Beržinė, gegutė dar nekukavo, tu ką, nepažinai mane? O tavo gegutė melagė, tai ne Alfonsiukas, ne Petriukas, niekas negyveno. Ugh, tu, melagė. Šit kaip, na nepyk, Mildutė, na negalėjau kitaip, kai pamačiau šitas davatkas pas jūs. Žinau aš, jų ležuvį. Na taigi Jonas aš esu. Ir gyvenau čia pat kaimynystėje. Taigi gal pasakysi, kur skubinės, taigi palydėčiau. Taigi mama prašė pas tėtą Jadvygą nubėgti ir pakviesti. O tai ko? Nu tai kažko tai išsigando. Kad išsigando, tai aš žinau. Kaipgi? Na, aš tenai buvau ir tavęs ieškojau. Mane, svetimos namos. Nu, žinai ką, ir dar šitokia tamta. Nu, ar tau negėda, nu? Nu, gal ir nelabai gražuolė, kodėl sakai, kad tu tenai va mėgi. Na, va, aš ir pagalvojau. A jau tamsta labai jau greit pagalvoti. Nu, taigi, teta Jadvyga visokių baisybių mamai pripasakojo, nu, tai mama ir atsikulė į mano lovą. Ma. Tai dabar ir tavo motina nuo tų velnių neatsigina, na. Užrištų tom bobom, kas ležuoja mazgu. Mildutė. Jo. Ateisiu aš rytoj ir atsiprašysiu tavo mamos. Ne. Neik tu geriau. Tu nežinai, koks mano tėtis piktas. Tau, oi, kaip tau būtų. Ne, oik tu. Ne, aš žinau. Ne. Na gerai tada. O rytoj tada. Ar kukuoti, ar ateisi? Gal ir kukuoti. Bet tu žiūrėk tik tai, kad ta gegutė daugiau mamos negazdintų. Gerai, negazdins, eime palydės, aš tave pas tas davatkas. Kokios davatkos pas tėtą Jadvygą ir pas tėtą Elytę? Davatkos. Nu, eim, palydės. Valia, ot žalty, sugalvok tu man gegutę matai skupuos. Nu, jeigu taip, tai aš lakštingalą užšilbėsiu. Ir papešiosiu tai gegutį plukselę. Oi, kaip papešiosiu! Kaip pasirodys,
pilti akis, švęsta vandenė. O kaip apžlybis nugrius, tada trys saujas druskos. A kuriam pilto drusko? Taigi jau pasturgalė. Jau pasturgalė. Taip. Aha. O ką, o paskiau, ką daryt? A paskui. Na. A paskui? Na. Tik tu žvies, gyvulio balsų, jis kratė į žemį. Uf! Ir viskas, tu patavo vėlį. Taip, su žvėgs gyvulė balsu, už į nebėg tą vėlį. Oi, kitus melagės, nesakykit, nesąmonių, taip nebūt. Kaimynė, ne melagės. Dekrasijonas sakė, taip, šventa nerašte parašyta. Žiūrėk dabar, kaimynė. Svestą vandenėlę turim. Aha. O jeigu mes panaktavosim, pasimelsim, pasiruošim biškį, o gal ir sugausim tą tavo velniką? Nu. Kaip sakai? Ole, teisingai. Oi, kiek saukai. Maidame kamarą, vandenį viską pasimame. Ainam. Pabandysim pagauti nuėjų. Ale, tikrai valinį sugauti, oi, tu savo. Ainam į kavaro, dabar. Vandėn pasiimė. Pasiimė, oi, ainam. Nu va, ni močias, ni milgūtės. Reikia man toks, jagūtį sugauti kažkaip. Negi pamelavo ir apgavano, negi neteis, a? O gal tėvas neišleido, ir taip galėjo atsitikti. Kuku! Kuku! Paukšteliuk, mano žvaigždėliuk, žvaigždėliukė mano, kaip aš tavęs laukiu. Na, paukšteliuk, kur tu bėgi, kaip aš tau bėgi, vakar ir aš mano atsužvakar pritapti ir šiandien man tavęs mysė. Nedėdas, kad kiek būčiau daugiau įskūro galės. Gerai, kad ten tas akyvaras pasitaikė. Gal nepriburbuliuos? Ai, nepriburbuliuos. Aš bėgsiu pažiūrėti, kaip mano mildutė laikas. Gerai, kad vos gyvas išropoju. Gal tikrai nelabasis man koja kišo, taigi kad kiek ir prabūrėvęs būčiau. Svarbiausia, tai nespėjau pamatyti, kas du latras ten buvo. Trauk į devynę, tas visas. Pabas ir visas jagutė.
devynės. Ką? O gal jis šiandien neateis? Gal neateis? Nu. O gal tūpi kur? Ai, kaip nebūtė. Arba slėtau atvoriu. Kaimynų iki rytojaus. Ot,
Gerai būtų, kad mane tą mildutį su juos įskukuoti. O tai liks, kaip ta senmergė Jadvyga. Boba, ne boba, nei velnės, nei gegutė.